Drauge. Ir jie stovėjo prie šviesoforo su ta taše. O ta aš negyvas mopsas, įsivaizduoji? O šviesoforas raudonas ir jie pastatė tą tašę. Dar trumpai pasikalbėjo, o dieve, mopsas negyvas tiesiog iškrito ir ką jiems daryti? Ir? Justas mane paliko. Okei. Gal norėtum kitą savaitę vėl kai nesusitikti? Ar negalėtum pasakyti ko nors, kad viskas bus gerai ir panašiai? Aišku, viskas bus gerai. Nesijaudink, meloji. Gerai? Viskas bus gerai. Stop! Man negalima. Galite bet kada užsakyti kitą planą. Jau užsakiau. Neužsakėt. Tikrai užsakiau. Fizinis kontaktas plius. Mhm. Standartas yra 6 mėnesiai. Ar norėtumėt užsisakyti kitą planą? Na, galėtumėt tai gal kartu daryti. Pirmieji 2 mėnesiai nekainuoja. Tai superinis pasiūlymas. Perkant 12 mėnesių, pirmieji 2 nemokamai. Psichologija 3. Fizinis kontaktas plius. Plepėjimas. Taigi, aišku, galite dar pagalvoti. Ne, aš... Eiški, mėloji. Mm? Ach, tu. Išvertė Daiva Peteraitė-Pilinkienė. Filmą įgarsino Laura Gaigalienė ir Kotrina Kruškova. Išversta ir įgarsinta Mike and I studijoje.